patį senamestį. Pagaliau! Kur verda gyvenimas, panašioliai. Nu va, kur reikia eiti? Einam tiesiai. Ne, einam tiesiai. Tai tu į senamestį nori ar ne? Vidu. Ką tu ten jais? Tu čia vidui ir esi? Čia vidui? Jo, čia vidui. Jau mumis šnekina. Jis jau šnekina įti gerti, valgyti. Bet mes nieko nesuprantam, kalbam tik lietuviškai. Paura 70, 240 norit. Jo, norit tos. Paura 70. Va šitos. Šitos norit? Čia ne. Tos, tos. Nespėjame įeiti jau visas pinigų leidens prasideda. Na, tai kokią norit? Eurą daryti. Nu, sto. O tai jūs suprantat, kur jūs esat dabar? Senamestį. Ta. Tik dabar supratau, kai tėtis pasakė. Apėjom tą ratą, tai čia tam varate. Tas va, tas va miestas. Čia va, vyko gyvenimas viduramžiais ir polišiuliai čia vyksta. Tai čia vos ne vienintelis miestas Europai, viduramžių miestas, kuris taip yra apgyvendintas. Tai dėl to tai yra labai unikalu. O, jūra ten matos. Geltonas laivas. Garfildai. Thanks. Kokios? Euros. Šnekina tave lenkiškai. Ne, čia ką apie bus brangai? Aina. Bet jau čia, pavyzdžiui, apie rangę 3 eurų. Normaliai. Prie viešbučių 3,90 pačiam turistų centre. Aišku, prie viešbučių nėra daugiau už ko reikti, vienintelis pardavėjas. Tai dar čia pamandysim paieškoti. O, kokias gatvelės. Va čia yra gatvės. Bet po 5 eurų. Gatvėje. Tas buvo. Are you crazy? Are you crazy, ne? Tu panusipirka tau visą tai pristatys dėčiaus. What? Dėčiaus tau. Nemokamai, ne? Be galo, be krašto. Gatvelės, gatvelės, gatvelės. Turistų. Jėva. Tai tu įsivaizduoji, kiek čia žmonių būtų sezono metu. Tai čia net nepraeiti. Čia net nenorėčiau eiti turbūt. Tėjami centrinę aikštę greičiausiai.
Šitas fontanas yra mūsų nuotraukui, mūsų video nuotraukos. Pradinė. Butelių primėtyta. Vandens dėja nėra. Ne sezonas dar. Vėlą, kad nėra 10 minučių. Iššoktų. Žmonių prisėdė Vilnos kavinė. Tai manau, einam va ten. Ten maždaug grįžimas, man atrodo, kur mašina yra. Ką manai? Kokią kalbą aš negaliu? Pažiūrėsi tave, pasakysi, kiek vienai. Nu, gerai, kokią kalbą aš negaliu. Jie žiūri tokias pat lempas, kokias pas juos yra turbūt populiarės. Saga, mama, pas jums ir tokias populiarės. Pėdavo firmadas. Kas čia per madą? Ir jie neįpraktakų. Nu, ką veikėt? Norim patekti Riterių gatvę, tai manom, kad jinai yra ten. Jo manom, kad jinai yra ten, tai bandom eit. Dar ne čia. Bet mums reikia praeiti. Dar jau štoliau. O jūs neinat? Jūs neinat? O! Riterių gatvė greičiausiai yra ten. Ar ne? Taip. Lūtis jis. Aš yra Riterių gatvė. Čia yra Riterių gatvė, kuri yra ilgio net 600 metrų. Tai nežinau, gal pakylam ten iki kalno? Pakylam. Ar einam dar pro tuos apyrankės ir turbūt pakilsim ten į viršų ir paskui per ją grįšim. Gal taip? Ne. Taip, nes eisim pro tą patį vaizdą. Eina žemyn. O nes jau buvo viršai. Está el albergue de sus españoles, en la ciudad eran cuatro idiomas, de Navarra, de Aragón, de Castilla. Oh, escucha, de Jebra, de Jaos. Era el más grande. Oh. Aquí está la casa del cura, del sacerdote de la orden. Aquí está la iglesia. ¿Cómo que viene? ¿Es Cuba? Santa Trinidad. Cuba. Bet ispaniškai kalba. Aš esu įpagūdą, kai mes šiandien ustebės akien pardelėti tą judą, sako. Jeigu reikėdavo, padėdavo, ne? Ne. To grafo kažkokie rūmai, kur tu esi nuėjimus nori dažnai? Kur įėjimus 16 grafo? Nežinau, ne, čia 16. Einam, pažiūrėsim. Taip, čia yra didžiųjų magistrų rūmai. Paskaitysite, kas čia? Lankamiausia rodo miesto vieta, lankamiausia. Pradėti pastatyti 14 amžiuje.
pizzeria, poi de venire altro di giù e magari troppo bene. Se viene la sessionatoria, non è schifo. Sì, che poti fino a sarci tappero, poi giù greiti. XX amžiui rūmai buvo atostogų rezidencija Italijos karalius. O, tai čia Italijos karalius buvo susigrobęs. Na. Nu, einam, pažiūrėjom. Vėliau fašistiniam diktatoriui Benito Mussolini. Šiandien rūmose veikia muziejus, kuriame eksponuojami įvairūs archeologiniai radiniai. Tai ime? Tu tik rantą. Einam iš kišono, pavaisloja žmogus. Jau greičiau pavaisloja, nes mes čia... Mes ateinam! Akmenis ar gėlės? O į tą, nežinau, gėlės gal. Ne, akmenis. Uždaryta, kodėl uždaryta? Kodėl uždaryta? Čia čia uždaryta. Vieną paklausk, kokia kaina. Tai va, kokie čia rūmai? Magistrų. Džiųjų magistrų rūmai, kur kažkada gyveno 19. Magistrų, o, gal tie magistrai čia yra statyti. Okei. 20 amžius čia siejasi. Buvo kažkokio Italijos valdytojo rezidencija. Ir Mussolinis čia gyveno. Dobra.